Kėdainiečiai vasario 16-ąją paminėjo atminties skvere, pagerbdami mūsų krašto partizaninio karo dalyvius, kurių 121 pavardė įrašyta naujai atidengtame atminimo kalnelyje. Rajono meras Saulius Grinkevičius akcentavo, jog didžiulės aukos žmonių, kovojusių už Lietuvos laisvę daugiau nei 10 metų pokariu, yra vertos kiekvieno mūsų pagarbos, nes būtent Lietuvos laisvės kovų sąjūdžio tarybos deklaracija buvo moralinis mūsų pagrindas, kvietęs priešintis sovietams ir siekti laisvės. Sukaktys datos labai yra svarbu ir reikia jas prisiminti, reikia jas minėti, tačiau aš galvoju svarbiau, reikia neužmirštų žmonių, kurie padėjo savo galvas už tą mūsų Lietuvos nepriklausomybę, už mūsų Lietuvos laisvę, kad mes gyvenam šiandien laisvoj Lietuvoj. Šitos atidengtos lentos su pavardėmis didžiausia pagarba mūsų, ką mes galim pareikšti ir išreikšti mūsų kėdainiečių pagarba tiem žmonėm, kurie žuvo už mūsų laisvę. Istorinę pokario situaciją apžvelgusi Audronė Pečiulytė pasakojo, jog dauguma kėdainiečių rinkosi geriau sunku ir pavojingą rezistento kelią nei bendradarbiavimą su sovietais. Pokario partizaninė kova, turbūt pats herojiškiausias, bet ir sunkiausias Lietuvos istorijos periodas, kada Lietuvos žmonės sovietiniai tvarkai, sovietiniai valdžiai priešinosi beveik dešimtmetį. Mūsų Kėdainių kraštas, žinoma, irgi nesiskyrė iš kitos Lietuvos kraštų tuo, kad čia iš tikrųjų pakankamai aktyviai ir gausiai žmonės išėjo į miškus kovoti prieš sovietų valdžią. Sovietinio saugumo duomenimis ir dabartinių istorikų duomenimis manoma, kad mūsų krašte per tuos beveik 10 metų žuvo maždaug apie 550 partizanų. Intensyviausios kovos, ypatingai 44-45 metais, buvo Josvainių, Pernaravos ir Pagirių apylinkėse. Ir čia veikia partizanų būriai, priklausė prisikėlimo apygardai, kuri išsiskyrė iš visos Lietuvos, tai yra pogrindinė spaudos leidyba. Buvo rašoma ir leidžiama labai daug atsišaukimų, laikraščių. Netgi buvo išleista partizanų dainų ir poezijos knygelė Daugel kritosų. Iš tikrųjų, va, tie dalykai yra labai svarbus ir prisiminti, kad paprastiems žmonėm laisvė, tai nėra tik tai tuščia žodis, bet tai aplaisita krauju ir tą ją mums reikia branginti. Žmonės atėję pagerbti pokario partizanus nebejojo, jog šių dienų laisvę iškovojo būtent tėvynę labiau už asmeninę naudą vertinę idealistai. Mano dvi seserys atkalėjo po 10 metų, buvo partizanų ryšininkės. Esu net matęs patį generolą dabar amžinatilsį Joną Žemaitį, kuris pas mus užeidavo dar. Ir esu bendravęs dar, nors man buvo tik tai tuomet 10 metų, bet prisimenu tuos laikus labai gerai. Prisimenu, kad Raseiniuose lankydamas gimnaziją, kad eidavom pro turgavietę ir kaip gulėdavo išniekinti pamesti partizanų kūnai. Tai tiesiog toks sukrečiantis vaizdas buvo, kad dar ir dabar tiesiog jau matosi kartais net sapnuose. Svarbiausia reikia įtraukti jaunimą, bet įtraukti jaunimą ne taip, kad jie ateitų padalyvauti, bet kažkaip tai bendraujant, dar yra gyvų žmonių. Mūsų Kėdainiuose yra dar vienas legenda, partizanas Algimantas Stankūnas, kuris buvo išmestas taip pat jau kartu su žuvusiais ir dabar jis dar gyvena, bet va reikėtų, kad pasikviest su mokiniais, pabendraut, kad paaiškintų tuos. O čia mūsų dabar toks uždavinys dar tų, kurie esam gyvi. Tas laikotarpis yra labai žiaurus, labai baisus ir dabar turbūt ir dabartinė karta, gal mūsų karta šiek tiek kitaip vertina, dabartinė karta galvoja, na ir kas čia tokio buvo. O pabandykim šimet mes nueiti va dabar tokiu laiku, ir vieną naktį praleisti miške, galbūt be stogo, galbūt tik tai po medžių šakelėm, o galbūt bunkeryje. Ir tada turbūt mūsų mąstymas visiškai pasikeistų, kardinaliai pasikeistų. Tai aš galvoju, kad tai yra laikotarpis, kada žmonės žinodami, kur jie eina, pasirinkdami šitą kelią, jie suprato, kad gali žūti kiekvieną dieną, kiekvieną minutę. Bet nesitraukė, tikėjo pergalę, tikėjo laisvę ir mes dabar turim būti dėkingi už tai, kad jie mums padovanojo šitą laisvę. Jie užkūrė laisvės ugnį.
Mūsų rajono sveikatos įstaigos, Kėdainių ligoninė ir pirminės sveikatos priežiūros centras praėjusiais metais vykdė ne vieną testinę Kėdainių rajono savivaldybės lėšomis finansuojamą programą, kurių metu buvo įsigyta daug modernios įrangos, sutvarkyta aplinkos infrastruktūra bei užtikrinta įvairių ligų prevencija. Daugiausia lėšų skiriama pirminės asmens sveikatos priežiūros prieinamumo ir kokybės užtikrinimo Kėdainių rajono kaimiškų vietovių gyventojams programai. Tai yra, kad lėšos skiriamos kaimo medicinos punktų išlaikymui, kad asmenys gyvenantis kaimuose galėtų gauti sveikatos priežiūros paslaugas arti savo gyvenimo vietos. Tai kasmet šitai programai yra skiriama po 50 tūkstančių eurų. Kita didelė programa – tai odontologinės priežiūros kokybės gerinimo Kėdainių rajono savivaldybės gyventojams programa. Įsigyta ir aparatūra, ir sterilizatorius, ir viziografas, ir odontologinis įrenginys, ir daug dar įvairių priemonių reikalingų odontologiniai priežiūrai. Ir be abejo, kad ta pagalba padeda visiems Kėdainių rajono gyventojams gauti geresnės paslaugas, labiau moderniškesnės ir be abejo ir darbuotojams dirbti yra smagiau su naujesne, modernesne aparatūra ir įranga. Taip pat yra nemažai programų, kurių lėšos yra skiriamos tiek pacientų sveikatos stiprinimui, tiek darbuotojų prevencijai ir profilaktikai. Tai sakykime, hepatito B programa, kada yra skiepijami darbuotojai dirbantys su pacientais, hepatito B vakcina. Taip pat, sakykime, širdies programa, kada atliekami tyrimai pacientam, tyriamas cukraus kiekis, kraujyje cholesterolis, kad galėtų nemokamai išsitirti ir imtis priemonių, jeigu reikalinga ligų prevencijai. Kėdainių ligoninės svarbiausias praėjusių metų pirkinys – universalus distancinio valdymo rengeno diagnostikos aparatas bei naujai įrengtas specializuotas rengeno kabinetas. Šioms reikmėms savivaldybė per porą metų skyrė daugiau nei 100 tūkstančių eurų. Buvo nupirkta gana, sakyčiau, rimti aparatai, tai yra rengeno aparatas poliklinikoje, taip pat dar vienas rengeno aparatas operacinis, kur daugiausia traumatologai rengeno pagalba operuoja įvairius lūžius, įvairius traumas ir kitus dalykus, taip pat echoskopas poliklinikoje. Šitie aparatai yra vienas dalykas labai brangus, kitas dalykas, jais naudojasi labai didelė dalis gyventojų, kadangi tai yra vieni pagrindinių diagnostinių tokių aparatų. Jeigu iš smulkesnių, tai buvo nupirktas portatyvinis dirbtinės ventiliacijos aparatas, taip pat patogesnės tokios specialios kėdės dieniams stacionarui, pavyzdžiui, nervų ligų skyriuje, nu ir kitos įvairios programos. Galima keletą paminėti, tai ilgalaikė dantų protezavimo programa, kur buvo skirta apie 70 tūkstančių eurų suprotezuoti dantis 200 gyventojų, čia grinai vien iš savivaldybės lėšų, taip pat vaikų slaugos programa, kur vaikų teisių tarnybos, paimdamos vaikus iš namus laikinam prieglobščiui atveža į ligoninę ir jų išlaikymui skiria 35 tūkstančius eurų. Jeigu paminėti iš tokių infrastruktūros dalykų, tai vienas labiausiai džiuginantis atvejis, tai yra stovėjimo aikštelės įrengimas. Jisai sukeldavo labai daug problemų tiek medikams, tiek patiems gyventojams, kadangi reikėdavo iki įstaigos ateiti toli, o jeigu arti pasistato, tai trukdo privažiuoti greitosios medicinos pagalbos automobiliams ir kitiems dalykams, tai dabar šita problema galų galiai išsisprendė. Pirminės sveikatos priežiūros centre svarbiausios naujienos – greitosios medicinos pagalbos skyriaus renovacija bei mobilių paslaugų teikimas kaimuose. Kuo toliau nuo didesnės gyvenvietės yra kaimas, tuo žmogui sunkiau yra pasiekti ne tik gydymo įstaigą, daug ką.
Ir paprastai tai yra vyresnio amžiaus žmonės, dažnai ir sunkiai sergantis. Tai netgi mūsų gana didelis medicinos punktų tinklas rajone nepadeda spręsti šitų žmonių problemų. Tai mes senokai galvojom, kad patogiausia būtų nuvažiuoti, turint visą reikalingą įrangą, visą aprūpinimą, kad tai, ką gali padaryti ambulatorija, galėtume padaryti paciento namuose. Važiuojant į atokiausius rajono kaimus su slaugytojom, kurios iš tikro apžiūri pacientus, kurių seniai nematė gydytojas, paima tyrimus, užrašo kardiogramas. Gydytojas, turėdamas rezultatus, gali įvertinti, ar yra sutrikimų, ar reikia kažkokios gydytojo pagalbos ir tada jau šita problema sprendžiama. Tačiau įrangos tam automobiliui vis tik trūksta. Mes naudojam seną, nudėvėtą įrangą, kuri dažnai ir sugenda paciento namuose ir visokių problemų nutinka. Tai labai džiaugiamės, kad ir savivaldybė yra atkreipusi dėmesį į mobilias paslaugas ir planuoja padėti mums įsigyti naują įrangą šitam automobiliui. Kėdainių rajono savivaldybei reikės skirti ne 50, o tik 20% lėšų reikalingų rekonstruoti miesto nuotekų valymo įrenginius. Toks susitarimas šiandien Vilniuje pasiektas po ilgų derybų, susitikus rajono merui Sauliui Grinkevičiui ir laikinai aplinkos ministro pareigas einančiam Žygimantui Vaičiūnui. Ilgą laiką aplinkos ministerija Kėdainiams siūlė daug nepalankesnį finansavimo modelį. Norėta, jog rekonstrukcija, kuri kainuos mažiausiai 3,5 milijonų eurų, lygiomis dalimis finansuotų rajono savivaldybė ir ministerija. Po pakankamai ilgų diskusijų vis dėlto buvo priimtas sprendimas, kad jeigu mes prisidedam 20%, o ne 50, ministerija sutinka prisidėti 80% ir iš tiesų tas klausimas, bent jau finansinė ta pusė, pajudėjo iš mirties taško. Pagal pirminius skaičiavimus, valymo įrenginių rekonstrukcija, tai yra savivaldybė ir Kėdainių vandeniam, kainuos apie 700 tūkstančių, tai atitinkamai 350 tūkstančių savivaldybė, 350 tūkstančių Kėdainių vandeniam, likusi suma turėtų būti finansuojama iš ministerijos jau fondų. Būtinai turime sekančią savaitę, penktadienį, tai yra iki kovo pirmos, imtinai, reiškia, sušaukt tarybos posėdį, kuriame taryba patvirtintų, kad jie pritarė ir sutinka tokiai finansavimo schemai. Ir toliau laukia labai įtemptas darbas ir Kėdainių vandenų, ir galvočiau, kad ir mūsų strateginio investicinio skyriaus darbuotojų, nes iki gegužės pačios pabaigos, tai yra 31 dienos, jau turėtų būti paruoštas investicinis projektas, nes laikas spaudžia ir iš ties darbų yra daug. Tai džiugu tai, kad vis dėlto mums pavyko įtikinti ministeriją ir pakeisti tą nuostatą finansavimo 50% ir 50, nes tai būtų mums kainavę 1,7 milijono, tai tikrai suma labai didelė ir tikrai nepakeliama mums. Rajono meras yra akcentavęs, kad situacija valymo įrenginiuose sena paveldėta problema, tapusi ne tik rajono, bet ir visos šalies bėda. Dėl į aplinką išleidžiamame vandenyje viršimų leistinų azoto normų Europos komisija prieš Lietuvą yra pradėjusi pažeidimo procedūrą. Tiesa, vakar, vasario 19-ąją, buvo atšaukta savivaldybės lygio ekstremali padėtis dėl avarijos Kėdainių nuotekų valymo įrenginiuose. Taip nuspręsta, galutinai įsitikinus, kad bendrovė Kėdainių vandenis nuo lapkričio mėnesio tinkamai išvalo nuotekas ir į Nevėžio upę teršalai nebepatenka. Dabar yra ir kitas iššūkis, kad projektuotojai tikrai projektuotų kokybiškai ir kad nesigautų taip, kaip gavosi 2005 metais, kada buvo padarytos didelės klaidos, kaip ir konsultantų, taip ir projektuotojų, kurie nepaskaičiavo, reiškia, ir perspektyvos vystymosi mūsų pramonės, nepaskaičiavo, kad nuotekų kiekiai, tie debitai vadinami, didės, kad koncentracijos, reiškia, teršalų didės, dėl to ir taip atsitiko, kad mūsų valymo įrenginiai nesugebėjo pilnai išvalyti visko pagal reikalavimus, kurie yra numatyti Europos Sąjungos direktyvos.
Lietuvoje yra apie 14 tūkstančių neapšiltintų daugiabučių, aprūpinamų centralizuotai tiekiamą šilumą, kuriems reikalinga kompleksinė renovacija. Nuo 2013 metų vidutiniškai per metus atnaujinama apie 400-500 daugiabučių, tačiau kitiems paramos gali tekti laukti dešimtmečiais. Tad daugumos namų komendantai patys rūpinasi tokių namų bendalinę renovaciją. Visų pirma, tokių namų gyventojai tauposi pinigus šilumos punkto ir sistemų renovacijai, taip pat stogo, vamzdynų keitimo ir kitiems darbams. Už šildymą didelį mokesčiai buvo ir žmonės nusprendė per visuotinį susirinkimą, žmonių dauguma į nusprendę renovuoti šildinį mazgą. Todėl, kad ir žmonės šalta ir pasiskirstimas buvo būtose. Vienose būtose būdavo šilta, kitose būtose buvo šalta. Ypač šalta pirmose aukštose ir penktam aukšte, ir, o dabar žmonės nesiskundžia. Labai patenkinti. Pakeitė visą šilminio mazgą atnaujino. O kiek kainavo visas tas remontas ir kaip pasidarė dabar automatiškai, kažkaip reguliuojasi ten? Viskas automatiškai. Nu ką, žinot, kiekvienas šilminį mazgas kainuoja atskirai ir skirtingai. Mums kainavo 8100 eurų. Tvarkėm ir durys dėjėm, ir langus tvarkėm, ir tvarkėm labai daug. Labai ir stogą tvarkėm, kaminėlius tvarkėm, ir elektros instaliaciją tvarkėm visą. Ir karšto vandens vamzdžius keisim. Tai darbų yra taip. Bendruomenė pritarė. Pritarė, aš be jų nieko nedarau. Ne tris namus administruojantį Ilona Gorbunova akcentavo, jog vienišiems gyvenantiems žmonėms ar pensininkams sunku sutaupyti lėšas daugiabučių remontui. Anksčiau būdavo kompensuojama bent dalis tokių darbų, tad ir tvarkomasi buvo sparčiau. Dirbu Kanapinsko 8-12 name, Respublikos 30 pradėjo praeitais metais, nuo gegužės mėnesio. 12 ir 8 name, taip, pasikeitėme šiluminius mazgus, pradėjo dirbti Respublikos 30 name, taip pat pirmas pageidavimas žmonių buvo susitvarkyti šiluminį mazgą. Kokios priežastys? Galbūt yra per sunku ir problematiška atšalus oram, santechnikai, šilumos prižiūrėtojai turi kiekvieną dieną ar ten kas antrą dieną atvažiuoti ir reguliuoti šildymą. Žmonės būna nepatenkinti, kai atšyla oras yra per šilta, kai atšalai yra per šalt. Šiuo metu, kai mes pasikeitėm šiluminius mazgus, kuriuose aš dirbu trijuose, teko man tą darbą dirbti ir labai sėkmingai. Ir rezultatai tikrai yra labai žymus. Kadangi, vėl aš kaip pavyzdį sakysiu, 12 name nešildė gyvatukai, kai kuriuose būtuose radiatoriai buvo skirtingai. Vienuose šalta, kituose šaltesni buvo. Ieškojom problemų kitur. Tačiau pakeitus šildymo mazgą atnaujinus, problemų išsisprendė ir nereikėjo kitur ieškoti priežasčių. Tai yra labai labai gerai, tikrai reguliuojasi jau elektroniniu būdu nuo daviklio, kuris yra laukia išvestas ir nereikia atsukinėti, prisukinėti ir šiluminę mazgo prižiūrėtojams, kur kas yra lengviau dirbti. Kiek tai kainuoja, kokia įmonė tvarkė ir ką ten padarė? Dabar kiek kainavo, tai yra priklausoma, kokį tu pasirenki rangovą. Aš tai jau namuose kažkaip tai man pavyko su tuo pačiu rangovu dirbti, nes tikrai kainos buvo pačios prieinamiausios ir dokumentacijos sutvarkymas buvo labai jų viskas, man nereikėjo nieko daryti, kaip ir tikrai buvo šaunu. Kaip pirmais metais dar darėm Kanapinsko 8 ir 12, tai kainavo taip grubiai apie 8000. Dabar Respublikos 30, rudenį darėm prieš šildymo sezoną, ten yra dviejų laiptinių namas, tai kur kas yra pigiau. Tai priklausoma yra nuo siurblių galimybės. Šiek tiek galbūt ir nuo tos kvadratūros. Kadangi mūsų tie namai yra pakankamai 8 ir 12 namas seni, mes jau esam pasikeitę cirkuliacinius ir šalto, karšto vandens, kanalizacijos, kadangi taip pat jau buvo sutrūkinėję vamzdynai. Dabar pernai rudenį prie 12 namų pakeitėm nuogrindas. Mes turėjom 30%, jeigu neklystų, iš savivaldybės paramą. Tai buvo labai labai šaunu. Mes tada darėm dar hermetizaciją sienų ir gavom dar truputėlį gražos, kaip pasakyti, paramą. Taip, mes lėšas panaudojom, bet jūs įsivaizduoja, kiek, pavyzdžiui, namo hermetizacija, kiek stogas kainuoja, kiek šiluminiai ten vamzdynai pakeitimai. Ir jeigu mums, ką mes surenkam per kopimo fondą, mums tikrai neužtenka. Kai mes jau užsiplanuojam darbą, reikia papildomai dar rinkti pinigų, nes mes neįsitenkam į tuos pinigėlius.
Kėdainių rajono neįgaliųjų draugijoje įregistruota beveik 960 narių. Dauguma jų yra aktyvūs ir dalyvauja įvairiose meninėse bei sportinėse veiklose. Draugijos vadovas Rimantas Dubosas džiaugiasi, jog neįgalieji turi savo patalpas, kuriuose ir vykdomi šie užsiėmimai. Deja, pastatas labai senas ir reikalauja nemažų investicijų. Tad kėdainiečiai galintys paremti šią organizaciją, kviečiami prisidėti prie negalio turinčių žmonių gerbūvio. Mums, kaip visada, sekasi gerai, kadangi mes neįgalieji, mes džiaugiamės gyvenimu. Va, tačiau, kad mūsų gyvenimas būtų linksmas ir gražus, mums be abejo reikalinga visų pagalba. Tai yra ir visuomenės, ir savivaldybės, ir kitų valstybės institucijų, ir be abejo žmonių, ir ypač aš dėkingas savanoriams, kurie iš tikrųjų mums labai daug padeda. Praeitais metais mes, kaip ir kiekvienais metais, turėjom savo rutiną, savo darbus. Mes džiaugiamės labiausiai dėl to, kad mes turim savo patalpas, bet kai turim savo patalpas, jas reikia išlaikyti. Taigi atsiranda papildomų rūpešių, papildomų darbų, bet tai mus varo pirmin. Va, praeitais metais mes truputėlį darėm ir fasadų, kosmetinį remontą, kadangi pastatas sensta. Dar turim daug ką padaryti. Turim, reiškia, latakus perkabinti. Turim aikštelę įsirengti žaidimų. Norim mes laukia turėti bent 3 lauko treniruoklius mūsų neįgalėsims, kadangi pas mus veikia sporto klubas. Salėje mes turim savo treniruoklius, tačiau mums reikalingi žaidimai ore, kad būtų. Taip pat tokie žaidimai kaip bočia, mums reikalinga aikštelė, kadangi salės tokio dydžio nėra, kad būtų galima žaisti, sakykime, salėje. Tam reikalinga žvyras, reikalingi kiti dalykai. Mes tą dalyką pradėjom daryti praeitais metais, šiais metais taip pat tęsime. Tačiau truputėlį, kaip visada, reikalinga ten pinigėlių, kadangi parama yra parama, bet kitą kartą reikalinga truputėlį ir kažkur tai susimokėti. Va, taip pat pradėjome ir vidaus remonto darbus, kadangi tualetai pas mus buvo nepritaikyti iki šiol neįgaliesiems. Daug metų šitas pastatas veikia, daug metų čia invalidai naudojasi. Va, tačiau visą laiką mes sulaukėm pretenzijų, sakytą. Taip, pradėjome iš lėto patys savo jėgomis kol kas remontuojamės, tačiau reikalinga keisti klozetus, reikalinga tinklus. Pasidarėm vandens naują įvadą, kanalizaciją reikia pasitvarkyti, reikia klozetus, reikia glazūrą. Reikia, nu, yra daug dalykų, kur neužtenka vien tik tai tokių lengvų darbų. Reikalinga, žinoma, ir pakeisti durų blokus, kadangi ten išlaužtami mes, kai aš pradėjau dirbti čia prieš 6 metų, duris, išlaužtos pinos, jos buvo, žinoma, ne iš gero gyvenimo, ten kažkur tai kažkas tai užstrigę buvę yra, bet, neturėjom pinigų pasikeisti. Dabar jau išėmė už vis, kad jų nebūtų ir kad kuo greičiau mes visas jėgas ir padaryt, bet tam reikalingi pinigai, tam reikalinga pagalba. Žinoma, pas mus veikia būreliai, veikia rankdarbių būrelis. Reiškia, daug mes važinėjom, daug judam su parodom, pas mus atvažiuoja pasižiūrėti, keičiamės darbo patirtimi. Taip pat pas mus vokalinis ansamblis veikia. Žmonės taip pat labai nori, labai, labai gražiai dainuoja, važinėjom per konkursus. Taip pat ypatingai džiaugiuosi, pas mus labai sustiprėjo literatų būrelis. Literatų būrelis pas mus dabar truputėlį ir kaip ir truputį virstam ir į kaimo kapelą, kadangi jie rašo eilėrašius, mes tos eilėrašius iš karto bandom paversti dainomis. Nu, tai yra pradžia, sakykime, bet tai yra labai graži pradžia. Ir jeigu kas padėtų ir paremtų mus juos papuošti, kadangi reikalingi rūbai be abejo, kažkokie koncertiniai, tai mes dar daug, daug kam galėtume pakoncertuoti, žinoma, mes nemokamai. Ir sakytą, mes ir šiaip važinėjom per bendruomenės centrus rajono, važinėjom per seniūnijas įvairias šventes. Taip pat turim sporto klubą, kur yra kineziterapeutas, yra treneris. Žaidžiam stalo tenisą, žaidžiam šachmatais, šaškiam, turim treniruoklius, taip, mankštas, gydomąją mankštą, taip, kad žmonės labai mielai ir nori lankosi pas mus. Nu, dalyvauja apie 180 kažkur tai taip žmonių, kurie aktyvus yra. O viso draugija šiai dienai jungia 959 asmenis. Žinoma, jų būna daugiau, mažiau. Tas skaičius jisai pastoviai kinta, kadangi vieni ateina. Labai gaila, kad
daugelis mūsų narių yra garbingo amžiaus ir išeina Napilin. Ir mes juos ir pagerbėme įvairiais būdais išėjusius ir stengiamės, kad atminimas tų, kurie mūsų tikri ir geri nariai, visada būtų čia ir mes juos visus labai prisimename.